Sveiki, gerbimi žiūrovai. Šiam fanatizmą šiame kanale tęsis ir dabar aš žvelgsiu 20 eurų. Gearbest.com kainuojantį Xiaomi Mi Band 3, kuris, kaip draugai iš Kinijos teigia, yra dar labiau atsparesnis vandeniui ir pasižymi didesniu ekranu palyginus su Mi Band 2. Tiesa, dizaino atžvilgių man labiau patiko ankstesnė versija, nes jie atrodė žymiai moderniau. Žinoma, dizaino gerbėjams yra toks Xiaomi Mi Band Plus variantas, bet jis šiuo metu yra trigubai brangesnis. O dabartinėme modelėje grįžta ir pliusai buvę praeitoje versijoje, tokie kaip kaina ir pakankamai ilgai veikianti baterija. Apyrankė, kuri atėjo į mano namus, iš pradžių kalbėjo kiniškai, bet parsisiuntus modifikuotą Mi Fit programėlę, kuri bus YouTube video prašyme, jūs galite forsuoti atnaujinimą, kuris išmokins anglų kalbos. Kaip ir bet kuri kita Fitness apyrankė, skaičiuo žingsnius, atstumą, sudegintų kalorijų kiekį, matuo širdies ritmą ir rodys priminimus ar žinutės iš telefono. Taip pat su telefonu ją bus galima susieti su Mi Fit ar Google Fit programėlėmis. Pati apyrankė sveria viso labo tik 20 gramų, tad tikrai nenulauš rankų. Palyginus su praeita versija, buvo padidintas apsaugos vandeniui ir dulkėms lygis nuo IP67 iki 5 ATM sertifikato, kuris reiškia, kad nei lietus, nei sniegas, nei dušas, nei plaukimas nepakenks jūsų prietaisui. Taip pat padidėjo ekranas ir dabar jį galima valdyti lietimu. Bet kaip ir Mi Band 2, su saule ar kita stipria šviesa jis nelabai draugauja. Atsirado ir galimybė nusistatyti chronometrą, kurios prieš tai nebuvo, ir tai patiks bėgikams, kurie nori išbandyti save. Iš įdomesnių savybių dabar Mi Band gali atskirti, ar jūs vaikščiate, bėgate ar važiuojate dviračiu. Taip pat jūs galite nusistatyti tai, kad apyrankė vibruotų, jeigu širdies ritmas peržengia tam tikrą ribą, ar bėgate lėčiau nei norėtumėte. Apyrankė taip pat turi galimybę atrasti telefoną, paspaudus mygtuką apačioje. Taip pat Mi Band gali priminti, kad per ilgai sėdite ir reikia pajudėti nuo kompiuterio. Bet kalbant apie minusus, reikia paminėti, kad kaip ir Mi Band 2, naujasnis Xiaomi gaminys turi tas pačias problemas. Ta pačia apyrankė, kuri susidėvės gan greitai, ypač jeigu dažnai krausite. Kroviklį, kurį reikės prižiūrėti, kadangi jis nėra standartinis ir pametus teks laukti naujo iš Kinijos. Taip pat, jeigu uždėsite labai daug papildomų funkcijų, kaip telefono sinchronizacija ir tikslesnį širdies ritmo matavimą, baterijos gyvenimas sutrumpės iki 10 ir mažiau dienų. Kalbant apie tai, kas man pačiam patinka šiame prietaise, yra žadintuvas, kuris neprikeldamas kaimynų pažadina vibracijos pagalbą. Tai masonai ir apsimoka pirkti Mi Band 3. Mano nuomonė taip, nes kainos kokybės grupėje niekas arčiau neteina. Apyrankė gan tiksliai fiksuoja žingsnius ir širdies ritmą, tad sportuojantiems bus naudingas įrankis, kartu su programėle leisintis tiksliai sekti žingsnius ir pamatyti, ar buvo pasiekti rezultatai. Ačiū, kad žiūrėjote, su jumis buvo Šmaison 13 ir greitų metu mes kalbėsime apie tokį įdomų žaidimuką CrossCode.